Taip, iš tikrųjų yra na, informacijos, kad ir šiuo metu Vokietija tebemoka holokausto aukoms, pavyzdžiui, išmokas ir iš tikrųjų jinai daug sumokėjo ir Izraeliui. Ir kas yra įdomu, kad po šiai dienai yra tų atgarsių, ar kad reikalauja, pavyzdžiui, Graikija, Lenkija, kad Vokietija sumokėtų reparacijas. Čia, pavyzdžiui, Lenkija dar 2019, taip pat ir pernai ir šiemet dar šiek tiek kalbėjo, kad Vokietija neatsiskaitė. Jei nors nužudė 6 milijonus Lenkų, iki griuvėsių buvo sugriauti miestai ir Lenkija skaičiuoja, kad 80 milijardų eurų žalą turėtų atlyginti, dar didesnę žalą Graikija skaičiuoja. Pone Rakuti, kaip manot, sumokės tai Lenkams ir Graikams kada nors Vokietija ir ar turėtų, o gal tai jau istorijos lapai, kurie neturėtų jau likti užversti? Aš manyčiau, kad pagal nusistovėjusios tokias tradicijas teisinė tvarka, tokie klausimai kaip kontribucijos mokėjimas, reparacijų, ten mokėjimas kažkokiais natūriniais ten produktais ar įranga ar ten karinės technikos apdaimas, tai būna aptariamas taikos konferencijose. Na, pradžioje būna kažkokia paliaubų sutartis, tokia startinis, reiškia, kažkoks konkretus sprendimas, nutraukiantis karo veiksmus ir nustatantis paprastai kažkokias tai teritorijas, na, o po tų taikos konferencijoje būna jau aptariama daug įvairių tokių aspektų, nei paprastai užtrunka laiko, kol sudėliojama, ir tas jau sprendimas yra galutinis, jau peržiūrėti kaip ir nebūtų galima. Kalbant apie antrą pasaulinį karą, čia ir yra ta gudrybė, ta esmė, kad iki galo ta taikos konferencija neįvyko. Reiškia, buvo čia tos kelios sąjungininkų konferencijos, taip pat buvo reiškia, ten kalbos, kokiu principu turėtų būti sutvarkytas pasaulis po to, po atdamo čia toj konferencijai. Bet ta tikroji taikos konferencija, jinai iki galo neįvyko. Ten Paryžiuje įvyko tokia po kelių metų konferencija, kuri tenai apsprendė Rumunijos, ten kitų valstybių reikalus. Kitaip sakant, ir čia ir Kaliningrado klausimas to yra susijęs, kad tos tokios taikos konferencijos apimančios visus Vokietijos teritorijos gabaliukus neįvyko ir tarsi palikta tokia laisva interpretacija, kai kurie principai, kurie buvo paminėti Potsdame. Ir dėl to čia atsiranda tarsi vietos dar kažkokius tai reikalavimus kelti. Bet žinoma, Vokietija šitoj vietoj gali teisingai pasakyti, kad praėjo daug metų ir tai yra, tai nebūtinai privalo čia kažką tai daryti, todėl kad čia praėjo daug metų. Tai aš manau, kad Vokietija šitoj vietoj savo poziciją gali tikrai nesunkiai apginti. Ir tas klausimų kelimas mano supratimu yra šiek tiek per vėlyvas, o labiau, kad Lenkijos valstybė, na, tegul jinai buvo ten po komunistinė ar kokia ta valstybė, kaip ten pažiūrėsi, jinai tokia nu, komunistinė arba įtakos kažkokia valstybė, bet jinai gavo ir daug teritorinių dalykų iš Vokietijos. Tai čia iš tikrųjų tas klausimo kelimas, jisai mano supratimu yra ne laiku ir ne vietoj. Ir gali privesti prie tam tikro konflikto Europos Sąjungos viduje ir NATO valstybių tarpe ir nežinau, ar tikrai jį reikia eskaluoti, nes Lenkija priima tai, kad iš jos Sovietų Sąjungoje atėmė rytinės žemės ir atidavė vokiečių žemės, bet vokiečiai tai žiūri na, labai rimtai, todėl, kad, sakykime, tose teritorijose, rytų Prūsijos teritorijose, kurios atiteko Lenkijai, juk vyko referendumai po pirmo pasaulinio karo, tos teritorijos buvo jau aptartos labai demokratiškų būdų ir čia tas sienų perstumimas, vokiečiai irgi galėtų čia iškelti labai daug tada klausimų, kurie, na žinot, kvestionuotų visą Europos sąrangą. Ir čia ir tai mano supratimo yra negeras dalykas, nes gali paskatinti vėl visokias kraštutinės nuotaikas, taip kaip buvo po pirmo pasaulinio karo ir aš šitoj vietoj būčiau linkęs na, palikti kaip yra, dabar tų klausimų nekelti. Ir iš naujo vis kažkokį tai, nes kalties jausmas jau turi nustoti Vokietiją kankinti, praėjo tikrai daug metų, žaugo kelios kartų žmonių, kurie niekaip neprisidėjo prie tų nusikaltimų, kurie buvo daromi antro pasaulinio karo metais. Ir Vokietija tiesiog turi tapti normalią valstybę, nes visi tokie nepilnavertiškumo kompleksai, o jie Vokietijai labai akivaizdžiai būtingi, reiškia, jie tik tai tam tikrų laikų paskatins pačias blogiausias aistras ir esant tam tikrom sąlygom vėl kils koks nors kraštutinis judėjimas. Mano supratimu pasiektas yra
naftos klasifikacijos atitikmuo, jisai yra mano supratimu geras ir reikia toliau dirbti, toliau stengtis bendradarbiauti ir stiprinti mūsų euroatlantinės erdvės, reiškia, tą sąrangą, kokią mes turim, jau jos nebesistumia. Pone Juodi, bet kaip pavyko Vokietijai po antrojo pasaulinio karo, kai padarė šitiek žalos pasaulyje, na, išsiplauti tą mundurą, išsiplauti tą moralę, atsitiesti ir, na, tapti tokią jėgą, kokią matome šiandien, kokie tie žingsniai tai nulėmė būtent po antrojo pasaulinio karo, kad tai yra, na, svarbiausia ekonomika Europos Sąjungoje šiandien ir ketvirta pasaulyje? Žinoma, aš aišku atkreipčiau dėmesį ir į Vokietijos būdą, Vokietijos piliečių sąmoningumą, subrendusi po antro pasaulinio karo metų. Ir aišku, vyko po antro pasaulinio karo Vokietijoje, ypač vakarų Vokietijoje, vadinami denacifikacijos procesai tokie. Žinoma, jie irgi turėjo savo tokių nesklandumų įvairių, bet nacionalsocializmas buvo jau nuo mokyklinių laikų aiškinama vaikams, koks yra kenksmingas, koks yra žalingas ir ką jis atnešė pasauliui ir pačiai Vokietijai kokią žalą. Kokios buvo, pavyzdžiui, sukelto karo metu, kas ir Vokietijos teritorijoje vyko, tai ir sugriauti miestai. Ir aišku, bet Vokietijos, va, dabūt, kalbama apie tą kaltės jausmą, tai yra, mano manimo, iš dalies yra tautos stiprybės parodymas, kad pripažįstama savo kaltė, pripažįstama savo tie dalykai, ne asmeniniai, sakysim, dalykai, ne personaliniai dalykai, kad aš ten dariau kažką, bet būtent kaip tautos, kaip valstybės atsakomybė už tos koncentracijos stovyklos, už tą būtent sukeltas sugriovimas kitose šalyse. Tai yra, buvo, mano, čia galima matyti tik tautos stiprybė. Dėvė, taip, sakysim, ne kiekviena tauta būtų galėtų pripažinti savo klaidas istoriją. Visi pripažinti, taip dažnai būna. Matom tik didvyriškumas, didvyriškas pergalės, bet kad kažkokį kaltės jausmą, tai reta tauta gali išvengti savo istorijoje.